Sveiki visi. Norėjau užeiti išgerti kavos, bet pasiu, jeigu jau nespėjai iki 2 ir yra jau siesta. Taip, kad prisėdau truputį pailsėti ir noriu pasidalinti, kaip aš šiandien turėjau tokius 2 pokalbius. Aš ispaniškai jau truputį suprantu, bet kalbu tai, aišku, labai blogai, žinau tik tai žodžius, į tos sakinius dėlioti dar nelabai man sekasi. Na va, ir kągi einu ir mane užkalbina toksai senjoras, jisai kažką tai man sako, aš jam sakau, kad aš mažai suprantu ispaniškai, jisai manęs klausia, sako, tu vokietė, sakau, ne, aš esu lietuvė, o jisai sako, žinau, Lietuva, Latvija, Estija. Na ir mūdu tokį pradedam pokalbį ir jisai manęs klausia, sako, kaip aš suprantu, pirmiausia tiesa, jisai man komplimentą pasako, kad aš esu labai bonito, viskas, jie labai galantiški, žmogus toks amžiai. Ir jisai manęs kažkaip, aš kaip suprantu, kad jis klausia, kokią tu kalbą, ar daugiau mokiniesi. Ir aš jam sako katalano, aš jam sakau, kastaliano. Ir jisai man taip, jau tik ne kastaliano. Tai čia yra pagrindinė tokia ispanų kalba. Ir aš kaip suprantu, yra kažkoks tai tas jų susipriešinimas. Tie katalonai, kažką jie turi prieš tuos ispanus, prieš tą jų kalbą. Jie nori čia labai tą savo kalbą propaguoti. Taip kaip ir, pavyzdžiui, kad mūsų būtų žemaičiai, kurie irgi norėjo ir atsijungti, taip pat ir katalonai. Jų yra svajonė atsijungti, turėti atskirai. Tai čia vienas pokalbis. Antras mano pokalbis įvyko, vėlgi einu vaikštau ir matau labai gražią mimozą, prieinu ją fotografuoti, išeina taip iš lauko, nelabai jinai dar tokia pražydusi. Išeina savininkas ir aš tokia jau nebeturiu kur dingti, sakau labai, kad gražu, kad bonito. Ir jisai man sako, tu užeik į kiemą. Aš kažkaip sakau, ne, čia mano žodžiu. Jisai sako, tikrai kaip užeik, kad kažką tai, ir aš suprantu, kad kažką tai žmogus nori man pasakyti. Tai va, ir ką jūs galvojate, aš užeinu į tą kiemą, o ten ta mimoza tiesiog klesti, visa pražydusi, ten jo terasa ir tokia pūkuota, graži, žinokit, prifotografavau, prigyriau, padėkojau ir tiesiog tokie 2 malonūs susitikimai, 2 malonūs žmonės šiandien buvo mano kelyje. Tai va, gražios dienos visiems, o aš truputį pailsėjusi, einu toliau, einu namo gerti kavytės, nes kavinėje jau nebespėjau. Visiems jaukaus vakaro, nes mano vakaras šiandien tikrai labai jaukus, o žinot kodėl? Todėl, kad jis yra papuoštas mimozomis. Eidama iš klientės šį vakarą aš ėjau pro tokią vietą ir aš prisiminiau, kad ten augo mimoza ir galvoju, įdomu, reikia pažiūrėti, ar jau nežydė jos. Ir kągi, buvo labai maloniai nustebinta. Mimozos pražydo ir žiūrėkit, koks pas mane jau gyvos puokštės vaizdelis. Arba žiūrėkit, dar kokį gavau dovanų padėklą. Ačiū mielai Reginutei už tokį grožį.
Na va, čia kažkaip nėra tos tokios ar tradicijos, ar kaip čia, kad pasimerkti gyvų gėlių puokštę, o man tai labai patinka ir kai tik pražysta mimozas žiemos metu, aš visada skubu pasimerkti, nes man tai tikrai patinka, man teikia džiaugsmą šita spalva geltona, jos gal ir ilgai nesilaiko, na, bet grožis neišpasakytas. Na, užbaigdama video, noriu pasidalinti, kaip ar prieš metus, ar prieš 2 pagauta to akacijų grožio, to impulso geltonos spalvos, to saulės šilumos, nutapiau tokį paveikslą, gal ir nelabai jisai kažkoks jau vykęs, bet atsimenu, kažkaip labai buvo toks džiugesys, toks noras įamžinti visą tą grožį. Nes geltona spalva, jinai visada pakelia nuotaiką, jinai visada sušildo ir aš jums visiems linkiu kuo daugiau šilumos, saulės, kuo gražesnių, šiltesnių dienų, gražių šiltų jausmų ir gero video peržiūrėjimo.